Aš esu Matas Kaminskas, gimiau Marijampolėje, dabar studijuoju Vilniuje, antrakursis esu, studijuoju programų sistemas. Šiuo metu atlieku praktiką vienoje Šveicarijos kompanijoje, kuri atidarė savo filialą Vilniuje. Buvom socialinio verslumo programoje, finansuojama JAV departamento. Praėjau atranką JAV ambasadoje. Mes buvom Tenesio valstijoje, tokiam mieste Čatanuga. Ir ten mus mokė apie socialinį verslumą, rodė įvairius pavyzdžius verslumo, visur keliavom, dalyvavom įvairiuose savanorių veiklose. Bandėm susipažinti su Amerikos kultūra, stengiamės pasisemti kuo daugiau žinių. Paskutinę savaitę keliavom tiesiog po Ameriką, tai buvom New York'e ir Washington'e. Gal tas noras dirbti ir daryti tiesiog kyla iš pačio savęs, kai tu nori pakeisti pasaulį ir kažką įnešti teigiamo, nes aš kažkaip visą laiką žiūrėdau iš tos pusės, kad kaip pasiekti kuo daugiau, kaip nuveikti kuo daugiau, kuo efektyviau išnaudoti savo laiką. Noriu turėti teigiamą įtaką pasaulyje, būdamas tiek programuotojų, tiek iš verslo pusės, kurti galbūt tai, ką žmonės norėtų naudoti, kas jiems palengvintų gyvenimą. Mano pozityvumo moto yra daugiau kaip gyvenimo filosofija, kad kiekvienas galim nuveikti kuo daugiau, galim keisti pasaulį ir savo aplinką. Tik dėl to reikia šiek tiek pasistengti, to ir linkiu.